Šiandienos tema – YouTuberio demotivacija. Pastaruoju metu gavau keletą laiškų ir vieną komentarą, kur jauni žmonės, kurie nori vystyti veiklą, YouTube yra įvaryti į kampą. Tėvai reiškia didelį nepasitenkinimą dėl vaikų veiklos YouTube. Pasakysiu atvirai, aš nepritariu tokiam tėvų elgesiui vaikų atžvilgiu. Paaiškinsiu, kas čia vyksta. Mes gyvename didelių permainų metu. Vyksta perėjimas ne tik iš vieno šimtmečio į kitą, įsibėgėja elektronikos ir informacijos amžius, naujajame tūkstantmetyje. Reikia suprasti teisingai, kad daugumai suaugusių trūksta žinių, kas vyksta šiandien pasaulyje. Jie yra iš praėjusio amžiaus, kur gyvenimas tekėjo daug lėčiau ir nei dabar. Tai tu kaltas viską jam leidai. Jis ir išpuiko. Jis tiesiog mėgsta žvėrelius, užtat ir išėjo su katinu. Jauni žmonės gimė 21 amžiui, masto kitaip, dauguma nori savo išreikšti virtualiai erdvėje ir čia atsiranda dviejų kartų priešpriešą. Jeigu paklaustume tėvų, ar su jais taip pat buvo elgiamasi, dauguma pasakytų, kad taip. Todėl reikia suprasti, kad priešpriešos tarp kartų vyksta nuolatos, o jums, mano draugai, reikia siekti savo svajonės. Jeigu kas nors jūs stabdo ir neleidžia jums siekti svajonės, tai sutikite tai kaip gerą ženklą. Patikėkit, tie, kas jūs stabdo, tie stumia jūs į priekį. Žmonės nesupranta, ką daro. Jūs stumia link jūsų svajonių. Nesvarbu, ką sako kiti, svarbu, ką jūs jaučiate, ko jūs norite, kur jums yra gera. Jeigu nori filmuoti, filmuok! Nori vloginti, daryk tai! Filmuok mokykloje, mieste, su draugais, filmuok visur, išskyrus ten, kur tavęs nesupranta. Rašyk filmams scenarius, istorijas, skaityk knygas, svajok ir reik į priekį. Supraskite, tik jūs esate savo gyvenimo režisieriai. Šalutinis ir primestas vaidmuo kažkieno spektaklyje yra kitiems, tik ne jums. Bet kurioje veikloje populiarumas ateina tik per nuoseklų ir atkaklų darbą. Visi genijai kažkada buvo atstumti, bet juos dabar visi žino. O kas jis atsimena tuos, kurie atstumė genijus? Niekas. Supraskite teisingai, tie, kas pasiduoda, vėliau visą gyvenimą kankinasi, kad nepadarė to, ko norėjo. Viską, ką norit pasiekti, yra jūsų svajonės. Jeigu norite patekti į ateitį, sukurkite ją. Geriausias būdas nugalėti dabartinį skausmą – matyti aiškiai ateities viziją. Tarytum tai būtų spalvotas paveikslėlis. Kuo aiškiau ir tiksliau matysite savo svajonę, tuo greičiau ji bus realizuota. Jūsų sprendimai atves jūs prie to, kad svajonė išsipildys. Duosiu jums vieną patarimą. Norėčiau, kad dabar paimtumėt popieriaus lapą ir tušinuką. Užrašykite 10 norimų temų, pagal kurias sukurtumėt 10 puikių savo video. Rašykite neanalizuodami ir negalvodami. Tiesiog rašykite stulpeliu į apačią, kas šauna jums į galvą. Kada padarysite pirmą žingsnį, perskaitykite viską dar kartą ir nustatykite eiliškumą. Sudėliokite eilės tvarka pagal svarbą jūsų manimų. Paskutinis žingsnis yra svarbiausias. Pradėkite vykdyti savo planą eilės tvarka. Kol nesukūrite pirmą filmą, nesimkite kito filmo. Toliau pereikite prie antro, prie trečio ir taip toliau, kol padarysite visus video, kuriuos užrašėte šiandien. 1963 metais viena moteris paėmė lapelį ir surašė darbus eilės tvarka, kuriuos turi padaryti dienos bėgyje. Ji rašė tokį sąrašą kiekvieną dieną. Įprotis planuoti ateitį, jai sukrovė milijonus ir ji tapo plačiai žinoma visame pasaulyje. Šiandien jos kompanijos vertė per 2 milijardai JAV dolerių, o asmeninis turtas siekia per 300 milijonų. Todėl sakau jums, kada įvykdysite savo užsibrėžtą tikslą, rašykite naują sąrašą, dvigubai ilgesnį nei buvo pirmas, ir tai bus kelias į jūsų sėkmę. Kaip visada, paklausiu jūs, ar buvo naudinga šitas video? Parašykite komentaruose skaičių nuo 1 iki 10. Skaičių 10 laikysime aukščiausių įvertinimų ir atitinkamai, kuo mažesnis skaičius, to vertinimas žemesnis. Todėl vertinkite mus, rašydami skaičių ir būtinai paspauskite varpelį šalia prenumeruoti mygtuko. Taigi, su jumis buvo Kęstutis Balčikonis. Jeigu dar nenusibodo, pažiūrėkite sekantį mūsų vaizdo įrašą ir pasimatysime kitame video. Iki.